pačiai nuostabiai, kad galiu groti šitoj scenai, tai man pirmas kartas ir aš tikiuosi, kad jis bus sėkmingas. Jo, iš tikrųjų jaudintis. Aš bent jau. Jaudintis yra gerai, manau. Visą laiką geriau jaudintis, nesijaudinti. Tai. Mano pirmas žingsnis tarp medžių didelis užaugo iš lapų ir sparnų iš rankų. Kaip įveiktas pirmas baimės, krizės, kūrybos, nesėkmės? Dar nepatyrėm, nežinom. Reikia labai norėti, svarbiausia. Pats svarbiausias dalykas - norėti žiauriai ir nebijoti šokti tiesiog. Va čia kaip prie ežero atvažiuoji ir ant lieptelio atsistoji. Jeigu tu nenori šokti, tai tu eini kažkur ten šildytis ant saulės. Bet jeigu tu labai nori šokti, viskas, reikia šokti drąsiai, o tada tik pamatysi, ar ten gilu, ar ten verdantis vanduo, ar ten pilna piranijų, ar ten pilna undinių. Bet neiššokęs tu nesužinosi. Tai dėl to reikia tiesiog baisiai norėti ir nebijoti šokti. Pradėjau groti praktiškai per vieną naktį. Čia rimtai šneku. Draugas mano, jisai grojo kiemelio, reiškia, ta prasme, aš dainuodavau tik tai. Nu, aš nemokėdavau. Ir aš sakau, duok man instrumentą, aš pabandysiu irgi išmokti, žinai. Nu, jisai man tos pirmosios sako, aš kairiarankis, man reikėtų virkščiai. Jisai sako, aš dėl tavęs nekeisiu stygų, nes reikia perkeisti stygą, sako, taip mokykis. Nu ir aš per naktį išmokau. Ta prasme, pas mane buvo šitie pirštai krūviniai, puslės, nu, kraujo puslės, bet aš išmokau. Pirmą gabalą ten buvo Animals, House of Rising Sun, tai čia vat buvo esmė. Nuo šito aš pradėjau. Ir po to pamažu aš pradėjau išrinkinėti. Iš klausos visus kitus Beatlus ir taip toliau aš jau viską pats išrinkdavau. Tai va toks mano patirtis buvo, nes buvo didelis noras. 13 metų organizuoju Respublikinį moksleivių, reiškia, dainuojamosios poezijos, reiškia, festivalį, konkursą. Ir ten yra solistų nominacija, yra duetų nominacija, yra ansamblio nominacijos. Į tą konkursą atrankos vyksta kiekviename regione, tai yra 7 regionai. Tai naršau po visą Lietuvą. Ir vėlgi, reiškia, koncertų metu kartais, reiškia, pamatai, reiškia, sakykime, dabar dainuoja Vytautas Trakimas. Tai mes su juo susitikome per poezijos pavasarį Justino Marcinkevičiaus, reiškia, gimtinėje. Reiškia, ten išgirdau, pasikviečiau pas save į stovyklą, reiškia, ir dabar jau čia ir taip toliau. Taip, kad ieškau po visą Lietuvą. Iš tikrųjų, atsakingai galiu tai pasakyti, reiškia, kaip bitutį po Lietuvėlės pievą. Ieškau, iš tikrųjų, kas yra potencialus, kas yra įdomus, kas yra originalus, kas reiškia, matau tam tikrus, reiškia, teisingus daigus. Pučiu prieš vėją, portretas mano, užkink raktų, kad visą žinočiau aš, kur grįžtu. Patarimą tai turiu tokį, kad dažnai yra tas dabar labai paplitęs YOLO, You Only Live Once. Tokia, nežinau, ar galima pavadinti filosofija, gal labiau gyvenimo būdas, kurį leidžia jauni žmonės. Bet mano akimis jaunas žmogus turi visas galimybes ne tik klysti socialiu mastu, nes žmonės supranta, kad yra tas posakis jaunas ir durnas, kuris mano galva yra jokiais būdais ne neiginys, o teigiamas dalykas. Tai jauniems žmonėms patarčiau, pats aišku dar nesu toks senas, tai ir savo taip pat patarčiau veiklesniems būti, nes leisti laiką smagiai su draugais arba važinėti po festivalius, klausytis muzikos, visą tai šaunu, bet kai tai tampa
pagrindiniais gyvenimo įvykiais, tada tai tas šaunumas tampa graudumu. Ir, na, aišku, jeigu tas gyvenimas tęsiasi toliau, kad tiesiog neprieitų tie žmonės ribos, kada patys savo pasakys, kad aš net nepabandžiau. Nes nežinau, kas gali būti žiauresnio gyvenime. Mes nuspalvinsim pasaulį, nuostabių garsų nama, mūsų vienyje lyg saulė, laimė, meilė ir taiga. Mes pažadinsim pasaulį, mes pažadinsim pasaulį, mes pažadinsim pasaulį, mes pažadinsim, mes pažadinsim pasaulį, mes pažadinsim pasaulį, mes pažadinsim pasaulį, mes pažadinsim. Į purpurinį vakarą turbūt atkvietė nuostabus kvietimas, kurį gavau skambučiu, netikėtai sėdėdama per pamoką, geografijos pamokoje sėdėdama, ir turbūt tai ir atvedė. Iš tiesų aš visada galvojau, kad labai noriu atvykti į šitą festivalį, nes jis man atrodė labai vienas iš tų tokių mielų širdžiai festivalių, kur galiu parsivežti kažką džiugaus į namus ir pasinaudot po to ateityje, kur nors panaudot dalykus, kuriuos čia patyrė ir sužinojai. Aš manau, kad visi festivaliai yra puikus, kur susirenka jauni žmonės, kurie gali save atrasti, o pats purpurinis ir patys bardai yra, nežinau, man tai kažkas tokio, nes žmonės su gilesniais tekstais ateina į šitą visą reikalą, į muziką ir ne tai, kad ten moka gerai pagrot, bet čia daugiau viskas tekstui skirta. Tai vat, manau, kad purpurinis yra labai labai geras dalykas ir aš labai už visais nykščiais. Šiaip labai gera atmosfera, labai šiltas, jaukus ir man labai malonu būti. Aš savanoriauju dar priedu, ne tai, kad dalyvis, bet dar savanoriauju, nes labai gera prisidėti, kad jisai vyksta, kad gyvuoja. Šiaip labai nuostabus renginys. Antrą kartą dalyvauju čia. Koks buvo pirmas kartas ir koks yra dabar? Pirmas kartas buvo labai nedrąsus ir labai toks, labai nejaukiai jaučiausi ant tokios didelės scenos, man tai buvo labai nauja. O antras kartas, aš nežinau, aš grojau vakar ir šiandien dar grojau ir grosiu dar kartą šiandien ir dar rytoj grosiu. Tai aš labai džiaugiuosi, man labai labai gera. Pažiūrėk į mane, pažiūrėk, nes kitaip aš išnyksiu. Duok man vardą ir apsigyvenk manyje. Išauginki mane, išauginki kaip naują meilę žemyną, kas rytą atrandama ir gyva pažinime. Mes su Darium susitikom 1 klasiai ir lankėm mokyklą, paskui 7 klasiai pradėjom lankyti pas Takėną studiją ir grojom pilietinės dainos konkursuose ir pilietinės ir politinės dainos konkursai. Tokie būdavo. O su Aidu 3 klasiai susitikom. O mes su Andrium susitikom 1 kurse. Mes irgi su Andrium 1 kurse susitikom. Nu, aš irgi susitikau 1 kurse. Jis tada nelabai ką mokėjo, bet... Nelabai, aš labai daug iš jų išmokau. Mūsų pradžia buvo spontaniška, netikėta, impulsyvi ir be galo gaivališka. Ir tik dėl to, manau, ir toliau mes grojam, dėl to, kad viskas prasidėjo nuo begalinio noro kažką nuveikti kartu. O jeigu taip konkrečiai, tai tiesiog sėdėjau bestudijuodamas aktorinį auditorijoje, kažką barbinau prie pianino, kurio pavadinimas Belarusas. Pasikviečiau Praną kartu pagroti ir mes labai ilgai laukiam Ainio, kuris vėlavo į repeticiją. Ir dėl to sukūrėm dainą Mano draugas Belarusas, nes tuo metu pianinas buvo mūsų vienintelis draugas, bevėluojant Ainiui. Ir iš tikrųjų nuo to ir prasidėjo stipriai kitaip. Ir tai ir buvo tam tikras raktas, tam tikra kvintesencija, kaip mes toliau vystėm šitą veiklą ir šitą šlangą tik tai patvirtina. Dabar jau turit savo teatrą Keistuolių, ten ateina nauji žmonės. Ką jiem patarė, ką sako? Tai, kad jie geriau už mus groja ir dainuoja geriau, mes galim tik žiūrėti ir pavydėti ir džiaugtis. Jie ateina su didesniu įdirbiu jau, negu mes, kad pradėjom muzikinę prasme bent jau. Daug daugiau atsineša. Jie laisvesni, jiems ir ritmas, kurį mes bandydavom išgauti Masanovą, Big Beatą, tarkim,
Jiem dabar jau viskas kraujų labiau. Mes buvom biskį gal labiau tokie atsakingesni ir užsispaudę gal šiek tiek labiau. Taip, kad pradėjom po truputį. Nelabai patobulėjom. Tai Užsikonservavom truputį gal kažkada. Mes įstojom į konservatoriją. Faktiškai buvo ta įstaiga, kuris su užsikonservavimu kažką bendro turi pavadinimą. Dabar jau akademija, tai ta pati. Dėl to. Tuo metu buvo konservatorija, mes užsikonservavom. Dėl to dabar jau laisvesni žmonės, tokie akademija. Jie akademikai, o mes tokie užsikonservavę. Pirmą festivalį mes darėm vieną dieną, jau antrus metus padarėm 2 dienas ir mūsų festivalis pirmasis pradėjo, kviestis ir ugdytis jaunus atlikėjus. Tai, sakykime, jeigu grįžtant į pradžią, aš beveik aiškiai žinojau, ko aš noriu ir sakykime, iš miesto valdžios sulaukiau tokio giliamintiškumo ir geranoriškumo. Jie suprato, kad reikalingi šitai erdvei kultūros renginiai. Šitas festivalis yra skirtas pirmiausia kultūringiam žmonėm, kuriem, sakykime, vien pailsėti, užsimiršti, nieko negalvoti nepakanka. Poilsis būna pakankamai įvairus. Būna fiziškai aktyvus, būna dvasiškai aktyvus. Tai šitas festivalis yra skirtas, kultūringiam ir dvasiškai aktyviam žmonėm. Ir drįsčiau sakyti, kad ko gero, jis yra didžiausias toks festivalis Lietuvoje. Aš esu Anykštėnė ir aš tai labai džiaugiuosi, kad čia vyksta šitas festivalis, kad vyksta Purpurinis vakaras, nes mes skaičiuojam laiką netgi. Taip skaičiuojam laiką, kad kai vyksta Purpurinis vakaras, mes jau suprantam, kad jau viskas, jau ateina ruduo, mes skirstysimės į darbus, į mokyklas, kaip kas ir turim tokį, savo šventę tarytum kažkokią. Ir jinai mums labai artima, visi visada susirenkam į Purpurinį vakarą ir toks labai šiltas, labai toks pabuvimas kartu.